aš privalau atiduoti didžiausią duoklę savo žmonai, nes tikrai galiu susikaupti savo darbui 100%. Dainiaus Adomaičio kelias vėl pasuko į sostinę. Prabėgus 25 metams nuo to momento, kai užsivilko Vilniaus statybos marškinėlius, buvęs klubo krepšininkas oficialiai pradeda vyriausiojo trenerio darbą Vilniaus ryte. Su šiuo postu strategui tenka derinti ir karštąją Lietuvos rinktinės trenerio kėdę, tačiau pravėrus namų duris, Dainius bando darbus palikti už jų. Stengiuosi tą daryti, ne visada pavyksta, bet manau, kad reikia tą išmokti daryti ir tikrai sakau stengiuosi, nes manau, kad laikas su šeima tai yra labai svarbus ir sugebėt išsijungti, tai irgi menas yra. Ne visada pavyksta, nes labai dažnai namuose krepšinis būna žiūrimas per televizorių. Dukra ir juokauja, jeigu kažkas tai paskambina kartais vakare ir užduoda tą klausimą, ką veikia, tai tarsi atsakymas būna, pas mus nieko naujo, žiūrim krepšinį. Vilnių treneris vadina savo šeimos namais, tačiau prakalbęs apie tėviškį Zanavykų krašte, mislingai šypteli. Dukra viena gimusi Vilniuje, kita gimusi Kaune, kita irgi Vilniuje, taip kad čia dabar labai sunku nuspręst, kas yra kas. Ne, tėviškė yra tėviškė, man aš geriausiai ten jaučiuosi tikrai grįžęs viską, kiekvieną kampą pažįsti. O šeimai, manau, tai svarbiausia ir dukroms svarbiausia, kad mes visi kartu būtume, kur ar tai būtų, ar tai Lietuva, ar tai Prancūzija, ar tai Lenkija, ar koks kitas šalis, jokio skirtumo. Vyriausiai Adomaičių dukrai 21. Treneris neslepia, kad kartais norėdamas geriau suprasti šio laikinio jaunimo prioritetus ir atrasti kelią prie tokio amžiaus krepšininkų, klausia ir dukros patarimų. Kaip pats turi vaikų, geriau suprasti tuos žaidėjus, kurie irgi turi vaikų, ypač kai maži vaikai yra, tai kažkokios situacijos yra aiškesnės. Bet kad neturi jokių problemų, sutariam gerai su visais. Aišku, jau prieš keletą metų keista pradėjo darytis, kad jau žaidėjai dažnai būna tokio amžiaus, kaip mano vyriausia dukra. Vis tiek tu daugiau supranti, kas yra aktualu tam dabartiniam jaunimui. Net kartais net ir dukters paklausė kai kurių niuansų. Artėjant arenos link, treneris juokaudamas atskleidžia, kokio daikto trūksta antruose jo namuose. Jeigu lovą dar pasistatyti trenerių kambarį, tai man atrodo daugiau laiko tikrai praleisiu čia nei namuose. Daug laiko praleidžiam ir planuodami treniruotės, jom ruošdamiesi ir tikrai tai yra svarbi vieta. Ryto treneris į aikštelę pažaisti krepšinio jau nebeišbėga net mėgėjiškai, tačiau dar rungtyniaudamas profesionaliai, Dainius Adomaitis jau dėliojo savo ateities viziją. Paprasčiausiai rungtynės žiūrėti, kuriuose pats žaisdavau, žiūrėdavau ir taip, ir anksčiau, o tada gal, kai jau tampi vyresnis žaidėjas, vis tiek atsiranda tas gal artimesnis ryšys su treneriais visada, nes turi daugiau ką pasakyti vien dėl to, kad esi jau labiau patyręs arba kartais labiausiai patyręs žaidėjas komandoje. Tai paskutinius metus, gal 5-6, kai žaidžiau, jau galvojau apie tai ir ieškojau, kur būtų galima studijas tęsti ir tas mintis, kurias turėdavai dėliojasi užrašuose. Sostinės klubo vadovų tiksluose šiemet BCF LKL čempionato ir Karaliaus Mindaugo taurės finalai bei atkrintamosios varžybos Europos taurėje. Pats treneris atskleidė ir asmeninius tikslus bei komandos formavimo pagrindą. Man kaip treneriui svarbiausia, kad žaidėjai kiekvienoje treniruotėje, kiekvienose rungtynėse maksimaliai atsiduotų ir būtų tas atsidavimas, tas būtų matomas aikštelėje. Kad nebūtų nei vieno, kuris ar nesistengia, ar nerungtyniauja, ar nesitreniruoja 100%. Man didžiausias noras čia. Gan didelį dėmesį kreipiam į žaidėjų tas savybės, kurios leistų jiem rungtyniauti
keliose pozicijose atletiškumą ir sugebėjimą žaisti gynybą. Ryto krepšininkams įspūdį daro trenerio darbo etika, darbštumas ir gebėjimas surasti ryšį su kiekvienu komandos nariu. Visų pirma, tai maksimaliai atsidavęs savo darbui žmogus, visiškas profesionalas ir darboholikas. You know, but I would say the biggest thing so far would be just the organization of our practices. Everything is set. We know exactly what we're going to do. We have a time amount that we're going to do it. And coach is really good about, you know, getting on everybody, holding everybody accountable. And I think, you know, those things are going to help us win a lot of games. Pastaruoju metu Lietuvoje lieka arba jie darbuoti sugrįžta vis daugiau aukšto lygio trenerių. Sostinės klubo strategas turi tam logišką paaiškinimą. Pati lyga stiprėja, konkurencija didėja, sąlygos treneriams tikrai yra geros dirbti Lietuvoje. Aišku, visiems, manau, labai, labai norėtųsi, kad kuo daugiau trenerių dirbtų užsienyje ir aukščiausiame lygyje. Gal būtų geriau, kad būtų taip. Geriausia treneriai išvažiuotų užsienį dirbtų. Čia jauni treneriai užimtų tas vietas, tačiau malonu matyti visus kolegas, trenerius, kad dirba Lietuvos lygą. Tuo lygai tik tai geriau ir įdomiau.